Ne vieną, ne pavalė. Pavalėm, pavalėm. Aš iš toli matau, kas yra kultūringas. O. Man irgi, kiek yra padėta skuduriukui, aš kai einu į namus pas žmogų, visada patrinu. Vandenys taip kailiniais apžilkęs vandenys. Čia aš kaip namuose. Čia vagonėlio bės. Elektros nėra. Negirdėjai niekur. O, tai gipsatūrų. Ir antras yra, kas tik nori. Tai yra Michelangelo šitas Madonna Pita, Florencijų originalas, jos stovi. Na, tai čia operiukas. Operiukas, nes vakar... Produkcija čia. Na, yra irgi vežė, man poetas sako... Bet šia žiek, čia nemažai vietos, atrodo, tai kažkokio... Ne, tai yra čia... Dar vienas yra? Čia, vat, Albertas. Čia Albertas daro menus jisai savo. Čia tapo. O, matai. Čia jo yra. Daro čia menus, bet jis nikuja nedaro. Vat aš jį reikiu. Malevičius padarė juodą kvadratą, o aš vat tris vat baltus kvadratus. Nu čia pas tave, Drobės viską turi, va. Malodės.